Kokia antroji pusė? Laimėjot antrą, trečią, ketvirtą kėlinius ant 18 taškų skirtumų. Kas lėmė, kas padėjo perlošt rungtynes? Aš manau vis tiek, aš duoklę atiduosiu žiūrovą. Kaip ir prašiau praeitam video, kad ateikit, palaikykit, tai buvo ir su jie beveik pilna arena, tai buvo malonu. Va, siautėje kebra. Kitos rungtynės po dviejų dienų, kiek manai fizinis pasirengimas turi įtako šioje serijoje, ar tai yra kertinis faktorius? Vis tiek, kai laimi rungtynės, biškį lengviau atsistatyti visą laiką, bet turim tam daktarę, kuri padės mums atsistatyti ir čia play-offai, čia negali būti nuovargio. Šiandien Lietuvoje buvo minima mamų diena, tai gal norėtum pasveikinti visas mamas tuo pačiu ypatingai savoje? Taip, sveikinu visas mamytės, bučiuoju, didžiausi sveikinimai, aišku, didžiausi sveikinimai vis tiek mano mamytė. Mano mamytė gražiausia, fainiausia ir myliu ją labai.